Sveiki gyvi, prie mikrofono Aurimas Perednis. Mes šiandien turim tikrai ypatingai ir labai įdomų svečią. Edvardas Lukasas dirba vyresniuoju redaktorium vienam svarbiausių savaitraščių pasaulyje, The Economist. Tarp jo kompetencijų energetinis saugumas, šnipinėjimas, Rusijos užsienio politika bei rytų Europos saugumo reikalai. Edvardas Lukasas yra patyręs žurnalistas, lektorius, daugybę pranešimų skaitęs Oksfordo, Harvardo ir kitose prestižiniuose pasaulio universitetuose. Kaip tik jis dirba Economist tarptautinės skilties redaktorium ir duoda interviu kiekvieną savaitę įvairiem didžiausiam pasaulio leidiniam. Taip pat jis yra kelių knygų autorius, nesenai išleistos knygos Apgaulė autorius, taip pat naujasis Šaltasis karas autorius ir šiuo metu rengia knygą apie kibernetinį saugumą. Šiandien jisai kaip tik taps Vytauto didžiojo universiteto garbės daktaru. Labą dieną. Labą dieną. Tarp to, ką jūs dar mokate ir darote, yra toks sakinys, kad jūs kalbate lietuviškai. Nu, taip, aš kalbu lietuviškai, aš viskas suprantu ir aš kalbu, kada yra reikia. Aš buvau korespondentas čia keturi metų. Aš buvau čia laiko okupacijos. Man yra taip pat visi pirmasis Lietuvos vizą 00001, bet darba Londonoje nėra galimybė kalbėti lietuviškai. Kada pirmą kartą atvažiavot į Lietuvą, atsimenat? Tai buvo Tai buvo 1990 sausio mėnuo. Kai atvykau, tai buvo iš esmės dar sovietinis laikotarpis. Tuo metu susitikau su užsienio reikalų ministru. Tai buvo okupacinio laikotarpio užsienio reikalų ministras. Manau, kad buvau pirmasis užsienio žurnalistas panorėjęs čia atvykti ir gyventi, ir jie dėl to man skyrė labai daug dėmesio. Labai pasikeitė šalis per tuos metus. Yeah, it was very interesting. I was trying to I'd come from Prague. Buvo labai įdomu. Norėjau atvykti iš Prahos, Čekoslovakijos, kurioje gyvenau ir dirbau žurnalistu. Kai atvykau į Prahą, Vaclavas Havelas buvo kalėjime. Kai atvykau į Lietuvą 1990-aisiais, jis buvo prezidentas. Taigi supratau, kad viskas gali labai greitai pasikeisti. Buvau visiškai tikras, kad Baltijos šalis taps nepriklausomas. Klausimas buvo, kiek tai užtruks ir kiek aktyvus bus sudėtingas procesas. Ir viskas pasikeis lengvai, kaip Čekoslovakijoje. Taip pat buvau Rumunijoje per revoliuciją, kai ten keitėsi valdžia. Tai vyko gana sudėtingai. Tačiau čia atvykau ir buvau visiškai tikras ir nuoširdus. Ir taip norėjau išmokti kalbą, nes maniau, kad tai buvo labai svarbu. Na, jūsų darbas, jūsų gyvenimas susijęs su tarptautine politika. Ir viena iš tų aktualiausių temų šiuo metu tarptautiniai politikoje yra Rusija, Ukraina, Vakarų ir Rusijos konfrontacija. Nesenam savo interviu, Edvardai, jūs sakėte, kad tikimybė didelio karo yra pakankamai reali. Ar jums atrodo, kad ta tikimybė didėja ar mažėja nuo to interviu, kurį jūs davėt? I think we're in an extremely difficult and unpredictable situation where you can imagine that in a few months time Putin is... Manau, kad padėtis yra labai sudėtinga ir nenuspėjama. Galima įsivaizduoti, kad per keletą mėnesių Putinas praras valdžią ir taip pat galima įsivaizduoti, kad Rusija pratrūks ir kils labai rimtas karinis konfliktas, kai gali būti paleistos raketos ir Baltijos šalyse dėl to gali kilti krizė. Tai gali būti labai pavojinga ir labai pikstu, kad vakarų politikai, kurie nepaklausė daugelio įspėjimų, ne tiek mano įspėjimų, kiek kitų šalių, kurios iš tiesų gerai supranta, kas vyksta šioje pasaulyje dalyje. Jos žino Rusiją, Baltijos šalis ir buvusią Čekoslovakiją. Poland and the former Czechoslovakia. Kodėl vakarai jūsų nuomonė neturi tokios aiškios ryštingos pozicijos šio klausimu ir mes matom kanclerę Merkel irgi laviruoja ir bando situaciją išvairuoti. Jūs manot, kad vakarams trūksta ryštingumo šiandien? I think that the West is waking up. Manau, kad vakarai pamažu atsibunda ir labai vertinu kanclerę Merkel. Manau, kad jie iš tiesų suvokia, kas vyksta. Suvokia Putino keliamo pavojaus mastą ir viskas pamažu keičiasi NATO, o tai yra labai gerai.
Ir mano paties šalis Didžioji Britanija taip pat pamažu atsibunda. Visgi vakarai dar labai nenori pripažįsti, koks pavojingas yra Putinas. Mes nesuprantame karinės informacijos ir nesuprantame, kad jis naudoja pinigus prieš mus. Mes patys nenorime investuoti į gynybą, nenorime pripažinti keliamo ekonominių sunkumų ir nenorime rizikuoti. O jis visais šiais dalykais rizikuoja. Koks jūsų nuomonė vis dėlto toliau gali būti įvykių raidos scenarijus? Ką darys Vladimiras Putinas? Galima nuspėti, ar to nežino niekas? So I think that Putin sees the weakness of the West, and so long as we stay weak, he will exploit that weakness. Manau, kad Putinas mato vakarų silpnumą. Kol būsime silpni, jis tuo naudosis. Jis bando daryti tris dalykus. Pirma, jis bando dominuoti buvusiose Sovietų Sąjungos šalyse, apskritai kaimyninėse šalyse. Jis nori paveikti Europos Sąjungą, kad ji nekeltų grėsmės jo korumpuotam verslo modeliui. Ir jis apskritai nori suskaldyti ir susilpninti vakarus. Jis mano, kad vakarai praeitis ir jis nori naujos pasaulio santvarkos. Tai jo prioritetai. Ir kol kas jam gana neblogai sekasi. And those are his priorities, and he's so far things are going quite well for him. Taip, bet jis turi labai prastas kortas, labai prastą ekonominę situaciją viduj. Ar jūs manot, kad tai nėra iššūkis jo režimui? I think the sanctions are a good thing, but not because they're going to get rid of Putin. They're an expression of political will in Europe. Manau, kad sankcijos yra teisingas sprendimas, bet ne dėl to, kad jos padės atsikratyti Putinu. Jos rodo Europos politinę valią. Bet Putinas pernelyg daug dėmesio neskiria ekonominiams sunkumams. Bankuose yra daugybė lėšų, įvairiuose rezervų fonduose, centrinėme rezerve yra milijardai dolerių. Taip pat daug lėšų iškeliavo į užsienį 100 milijardų dolerių, kurie iškeliavo iš Rusijos per pastarosius 15 metų. Šios lėšos prireikus gali būti sugražintos. Jis Rusijos žmonės įtikino, kad vakarai yra blogis, kad su jais reikia kovoti ir gyvenimas bus sudėtingas. Taigi, jeigu gyvenimas bus sudėtingas, tai pateisins Putino retoriką. Jis gali bandyti atlaikyti daug ekonominių sunkumų, o per šį laiką jis gali padaryti daug žalos. Henry Kissingeris prieš keletą dienų Špygelyje, vokiečių Špygelyje rašė apie tai, kad mums kažkaip reikia sugalvot vis tiek pripažint, kad Rusija gali turėti tam tikrų interesų savo zonose saugumo ir tą turi pripažinti vakarai ir susitaikyti su tuo, kad Ukraina negali eiti taip toli, kaip ji nori. Manau, kad daktaras Kissingeris puikiai apibūdina visą tai, kas man nepatinka vakarų užsienio politikoje. Pirmiausia, jis turi konsultacijų įmonę ir mes nežinome, kas jo klientai. Taigi nemanau, kad jį reikėtų laikyti neutraliu analitiku, nebent būtų aišku, kas ją moka. Antra, manau, kad tai jau praeitis, kai didžiosios šalis savo problemas sprendė mažųjų šalių sąskaitą. Tai Europa sukėlė daugybę problemų per pastaruosius 100 metų ir esu labai nustebęs, kad jis to nesupranta. Ukrainos perspektyva jūsų nuomonė vis dėlto šalis karas, ekonominės problemos, ekonomika. Kaip jums atrodo Ukrainos, kas su jie toliau bus? Labai sunku. There are three crises in Ukraine. Tai labai labai sudėtinga. Ukrainoje yra trys didžiulės krizės ir bet kuri iš jų galėtų tapti pasaulinio lygio krize. Visų pirma, tai finansų ekonominė krizė, kai ekonomika ypač nekonkurencinga, visiškai trūksta lėšų, nebėra netgi aukšto atsargų. Taip pat tai politinė konstitucijos krizė, kuri susijusi su decentralizacija, prezidento vaidmeniu, parlamento ir įvairių valstybės institucijų vaidmeniu. Regionų padėtis taip pat visiškai neaiški. Antra, tai geopolitinė saugumo krizė, nes Ukraina puolama Rusijos ir turėtume daryti viską, ką galime siekdami padėti. Tačiau per daug tikėtis nereikia. Ar Europos Sąjunga yra pasiruošus ir pajėgi padėti Ukrainai ekonomiškai? Well, we should do what we can, but it's a bit like putting water into a leaky bucket. Turėtume daryti, ką galime, bet iš tiesų tai tas pats, kas pilti vandenį į keurą kibirą. Ir patys ukrainiečiai turi vykdyti reformas, visų pirma, energetikos reformas, bet kokia pagalba iš išorės nepadės. Vis dėlto pačios Ukrainos, rytų Ukrainos perspektyva, kokią jūs matot, Ukraina nesubsidijuos toliau rytų Ukrainos, kas su ja bus? It's a dilemma. On the one hand, Ukraine needs to use soft power and make itself. Tai dilema. Viena vertus, pati Ukraina turi turėti minkštąją galią, kad taptų sėkmingai ir regionai patys norėtų sugrįžti. Kita vertus, nėra prasmės subsidijuoti Rusijos invazijos. Nemanau, kad nėra aiškaus atsakymo. Kodėl Putinas kelia karinį dalyvavimą rytų Ukrainoje? Ko jis dabar siekia?
Nemanau, kad Putinui iš tiesų rūpi rytų Ukraina, ar Ukraina apskritai, ar Rusai Narvoje, ar Rygoje. Visa tai teatras, vaidinimas, kurio tikslas kur kas labiau susijęs su vakarais negu pačia Rusija. Jis siekia suskaldyti, pažeminti ir susilpninti vakarus. Ir taip pat nusiųsti žinutę rinkėjams rusams. Tai, kas vyksta, yra atsitiktinumas, kad tai vyksta Ukrainoje. Kokie jūsų patarimai Lietuvai? Ką jūs patartumėt Lietuvai, matydamas tas tarptautinės įtampas? I think Lithuania is in a serious situation, but not a desperate one. Manau, kad Lietuvos padėtis sudėtinga, bet nėra beviltiška. Patyrėte didžiausią saugumo krizę per pastaruosius dešimtmečius. Esate itin arti tokios krizės, bet Lietuva yra ES narė, NATO narė, užsitikrinote energetinę nepriklausomybę, o tai labai svarbu. Šią nepriklausomybę padėjo užtikrinti Klaipėdos dujų terminalas. Geriausia, ką gali padaryti Lietuva, tai užtikrinti, kad visame jos viešajame gyvenime ir politinėje sistemoje vyrautų aiškumas, kad politinė sistema būtų stipri ir kuo atsparesnė. Ir tai susiję su visomis rytimis – žiniasklaida, teismų sistema, saugumo tarnybomis, visomis rytimis, kuriuose Rusija gali imtis provokacijų. Turite užtikrinti, kad provokacijos nesuveiks. Pirmiausia, pačią šalį kokybišką daryti ir stiprią iš vidaus, ir tai yra pats svarbiausias dalykas. Aš vis dėlto noriu paskutinį klausimą jums, Edvardai, užduoti, vis dėlto informaciniai srautai taip pat eksploatuoja žmonės, ideologijos ir rusiški kanalai. Čia Lietuvoje mes turim gilę diskusiją, ar draust, ribot, neribot tą informaciją. Jūsų nuomonė, vis dėlto, ar teisinga būtų tą informaciją ribot ar ne? Manau, kad tai dilema ir nėra vieno teisingo atsakymo. Ką jūs darytumėte, jeigu jūsų sprendimas būtų? Nemanau, kad galiu patarti šiuo klausimu. Manau, kad ir ką nuspręstų Lietuva, pritarsiu jo sprendimui. Manau, kad tai labai sudėtingas sprendimas. Manau, kad geriausias sprendimas turėti gerą vietos žiniasklaidą, kad žmonės nenorėtų per televiziją klausytis Rusijos melo. Tačiau tai užtikrinti nėra paprasta, nes Rusijoje 140 milijonų gyventojų, o jūsų šalyje 3 milijonai, ir jūsų finansinės galimybės gerokai menkesnės. Manau, kad jūsų šalis pati negali to išspręsti. Šį klausimą reikia spręsti Europos Sąjungos lygmeniu. Pone Lukas, ačiū labai, kad pasikalbėjom. Edvard Lukas, vyresnysis ekonomist, apžvalgininkas, redaktorius, ačiū, kad klausotės, iki kitų susitikimų.